Šiandieną kalbėsime apie karščio poveikį žmonėms sergantiems širdies ir kraujagyslių ligomis. O mūsų pašnekovė daktarė kardiologė Žaneta Petrulionienė. Itin karšti orai ne visiems yra didžiulis malonumas, na, o kai kuriems yra tikras išbandymas, ypač jeigu kalbėtume apie žmonės sergančių širdies ir kraujagyslių ligomis. Gerbiamoji daktarė, kuo šiai žmonių grupiai karšti orai gali būti pavojingi? Nors mes visi lietuviai dažniausiai labai ilgimės šiltų saulėtų orų, nes žiema, ruduo ir pavasaris mus dažniausiai išvargina, tačiau kaip per karštai vėlgi yra negerai ir per didelis karštis gali būti organizmui labai pavojingas. Šiandien kalbu apie mums neįprastus karščius, kai temperatūra laukia pakyla virš 25, virš 30 ir ypatingai tada, kai yra didelė drėgmė ore. Visiems žmonėms tai yra sunkiai pakeliama, tačiau sergantiesiems širdies ir kraujagyslių ligomis gali būti ypač pavojingas. Visų pirmiausia dėl to, kad organizmas į didelę temperatūrą esančią aplinkoje reaguoja bandydamas save atvėsinti. Tai yra išsiplečia organizmo kraujagyslės, padidėja pulso dažnis, kartais netgi labai smarkiai, reaguoja kraujospūdis. Dažniausiai išsiplėtus kraujagyslėms kraujospūdis krenta, kartais gali kristi labai smarkiai. Organizmas tai daro todėl, kad pravarydamas didžiulį kiekį kraujo galėtų šiek tiek atvėsinti visas organų sistemas. Tačiau šie reiškiniai gali būti pavojingi. Todėl visi tie pacientai, kurie jau turėjo širdies kraujagyslių problemų, lankosi pas gydytojus arba vartoja jiems paskirtus vaistus, turėtų būti ypatingai atsargus, esant karštiems ir ypač drėgniems orams. Buvo kai kurie metai, kai karštis vargino visą Europą ir kaip mes visi labai gerai atsimenam, buvo nemažai mirčių įvairiose šalyse ir ypatingai didelė rizika tiems pacientams, kurie yra vyresnio amžiaus, kurie sirgia sunkiomis širdies kraujagyslių ligomis. O kaip saugotis nuo karščio? Visų pirmiausia, reikėtų kuo mažiau būti lauke ir jokių būdų ne tiesioginiuose saulės spinduliuose. Karštojų paros metu laikytis arba pavėsyje, arba jeigu įmanoma vėsioje patalpoje. Geriausia, aišku, patalpoje, kuri yra vėdinama vienokiais ar kitokiais būdais. Toliau būtinas dalykas yra neprarasti per daug skysčių, nes organizmas gelbstisi prakaitavimu ir dažnai labai labai gausiu. Ir praradus labai daug skysčių, gali būti dehidratacija, išsekimas, kartu su skysčiais prarandama ir tam tikri elementai, visų pirmiausia, kalis. Kalis širdies lygomis sergantiems yra labai svarbus. Kalis, magnis ir daugelis kitų. Dėl to pastoviai, nedideliais kiekiais, bet turėtų būti geriamas vanduo. Čia aš noriu pabrėžti labai labai svarbų dalyką. Kartais yra galvojama, kad nesvarbu, kokiais skysčiais mes kompensuosim skysčių praradimą. Tai visur yra rašoma ir aš noriu priminti, kad tokie skysčiai kaip alus arba šiaip alkoholio turintis gėrimai, taip pat kava, tai nėra geras pasirinkimas, todėl kad alus ir bet koks kitas alkoholis, jisai tik pablogins būklę, gali sukelti dar didesnę dehidratacijos skysčių netekimą ir gali pasunkinti širdies ritmo sutrikimus ir lygiai taip pat dehidratuojančiai skysčius išvarančiai veikia ir kava. Tai buvimas vėsioje patalpoje, toliau papildymas organizmo skysčiais, geriausia būtų mineralinis vanduo, ne gazuotas, bet toks vanduo, kuris turi savyje pakankamai mikroelementų ir turėtų būti mineralinis vanduo su kaliu, magniu ir kitais mikroelementais, kad prarasta kiekį atstatyti. Būna mineraliniai vandenys arba gėrimai skirti sportuojantiems žmonėms, kur tų medžiagų kiekis būna didesnis. Jeigu pacientas sergantis širdies ir kraujagyslių ligomis vartoja vaistus išvarančių šlapimą, tai yra diuretikus, tai pavojus nukentėti nuo karščio dar labiau padidėja, nes pats karštis verčia prakaituoti ir dar tie vaistai taip pat pagilina dehidratacijos grėsmę skysčių praradimo. Ir kalio praradimo grėsmė taip pat padvigubėja. Dėl to kalio
Jeigu gydytojas paskyrė, reikia vartoti ir tablečių pavidalų papildais. Apie magnį taip pat reikia pasakyti, kad kalis ir magnis širdžiai yra būtini mikroelementai. Dar vienas patarimas sergantiesiems. Jeigu yra labai karšta, venkite fizinio aktyvumo. Venkite darbų, tarkim, sode, saulės spinduliuose. Jeigu reikia kažką padaryti, palaukite vakaro arba tai darykite ankstyvą rytą, tol kol vėsu, nes organizmas fizinį krūvį karštyje perneša labai blogai. Tai yra labai labai svarbus patarimas. Toliau, pasirinkimas rūbų. Kadangi organizmas turi išskleisti, išspinduliuoti perteklinę šilumą, rūbai turi būti labai labai lengvi, pageidautina iš natūralių medžiagų, nesintetinių, praleidžiantys orą, praleidžiantys drėgmę ir leidžiantys organizmui gerai atvėsti. Jau minėjau, kad negerkite tomis dienomis stiprios kavos, negerkite alkoholio. Ir jeigu iš tikrųjų liga kardiologinė buvo gana sunki arba komplikuota, būtų gerai, kad tomis dienomis pacientas nebūtų vienas, kad visą laiką šalia jo kažkas būtų, kad jeigu, sakykime, pradėtų situacija komplikuotis, ar atsirastų silpnumas, ar galvos svaigimas, ar sąmonės pritemimas, kad kažkas pastebėtų, kažkas tai matytų ir suteiktų pirmąją pagalbą. Tai tokie būtų patys pagrindiniai patarimai. Įvairios informacijos priemonės praneša apie padidėjusį šių pacientų skaičių gydymo įstaigose. Kokiomis širdies ir kraujagyslių ligomis sergančių pacientų šiuo metu į ligoninę atvyksta daugiausia? Kitaip tariant, kokiomis ligomis sergant, karštis yra pavojingiausias. Ypatingai karštis yra pavojingas tiems žmonėms, kurie turi širdies nepakankamumą, serga širdies nepakankamumu ir, kaip minėjau, vartoja daug vaistų. Taip pat tiems pacientams, kurie turi implantuotus stentus ir kurie yra patyrę kraujagyslių plėtimo arba stentavimo procedūrą, praradus skysčius, kraujas tampa žymiai tirštesnis ir dėl kraujo sutirštėjimo gali lengviau formuotis trombai, krešuliai ir vykti in-stent stenozės, tai yra kraujagyslių siaurėjimas, kimšimas trombais, todėl pakankamas skysčių kiekis, o taip pat kraujas skystinantis vaistai, taip kaip paskyrė gydytojas, kad išvengti dėl skysčių netekimo kraujagyslių kimšimosi krešuliais. Jeigu tinsta kojos, dažnas turintis vienokių ar kitokių širdies ligų linkęs manyti, kad tiesiog skysčiai kaupiasi organizme ir net karštą vasaros dieną nusprendžia apsieiti su kuo mažesniu skysčio kiekiu. Ar pagrįsta jų baimė, kad vandens galima perdozuoti ir tokiu būdu dar labiau pakenkti sau? Kiekvienu konkrečiu atveju reikia pasitarti su savo gydytoju, todėl kad gydantis gydytojas, šeimos daktaras ar kardiologas, jisai žino, kokia yra širdies raumens būklė. Nes širdies raumens būklė nulemia širdies funkciją ir skysčių cirkuliaciją, kojų tinimo buvimą arba nebuvimą, bet čia kiekvienu konkrečiu atveju reikia tarti su savo gydytoju, todėl kad turi būti parengtas labai geras balansas tarp šlapimą varančių vaistų ir išgeriančių skysčių kiekio, kiekvienu atveju individualiai. Vienareikšmiškai perdozavus vandenį, jo geriant per daug ir nepakankant šlapimo varančių vaistų, vėlgi yra negerai dėl to, kad širdis nesusidoros su išgertų skysčių kiekiu. Bet reikia tiksliai žinoti, kokia yra kojų tinimo priežastis, nes kojų tinimo priežasčių yra ne viena. Gali būti dėl limfostazės, dėl veninės stazės ir visiškai nebūtinai dėl širdies nepakankamumo, bet tai turi tiksliai pasakyti gydytojas, kad išbalansuotų skysčių praradimą ir skysčių papildymą. Visiems kitiemsgi pacientams, kurie neturi širdies nepakankamumo, vandens, mineralinio vandens ar kitokių skysčių, vaisvandenių, kurie turi savyje cukraus, reikia gerti per dieną pakankamai daug. Nu, tarkim, grubiai kalbant apie 8 stiklinės vaikam žmogui arba neturinčiam širdies nepakankamumo. Sakau, dar kartą vienintelė pacientų grupė, kur skysčių balansas turi būti apskaičiuotas labai atsargiai, tai yra širdies nepakankamumą turintys pacientai. Ar karštymečių gali pakeisti vaistų poveikis žmogui? Be jokios abejonės, todėl kad daugybė vaistų jautrina organizmą saulės spinduliams. Ir aš noriu pasakyti, kad tokie kardiologiniai vaistai, tarkim kaip kordoronas, netgi parašyta vaisto instrukcija, notacija, kad reikėtų vengti tiesioginių saulės spindulių, nes gali atsirasti fotodermatozas, tai yra odos reakcija į saulę. Ir tie, kurie geria
kortaroną ir kai kuriuos kitus kardiologinius vaistus neturėtų būti tiesioginiuose saulės spinduliuose dėl galimų pažeidimų ir kitų reakcijų. Todėl pageidautina karštąją paros dalį praleisti pavėsyje arba po stogu, sakiau jau, vėdinamose patalpose. Kai kurie kiti vaistai, tie, kurie, sakykime, padidina periferinių kraujagyslių spazmo riziką, taip pat gali reaguoti ir veikti organizmą kitaip esant dideliems karščiams. Ir iš kitos pusės, jeigu karščių metu labai didėja širdies susitraukimų dažnis, jisai tampa sunkiai toleruojamas ir pacientui labai blogas, reiktų pasitart su gydytoju, jeigu jis vartoja betadreno blokatorių dozę, galima būtų padidinti, bet tik ne patiems, tik tai gydytojo kontroliai. Ir turbūt labai svarbu žinoti žmonėms, turintiems širdies vienokių ar kitokių sutrikimų, kokius negalavimus pajutus būtina tuoj pat kreiptis į gydytoją. Organizmo reakcija į karštį gali būti įvairių laipsnių, nuo lengvo perkaitimo iki labai sunkaus karščio smūgio, šiluminio smūgio. Šiluminio smūgio pačios blogiausios pasekmės yra tragiškos ir yra prašyta daugybė mirties atvejų. Tai yra aukščiausia, pati blogiausia organizmo reakcija, šiluminis smūgis. Kiekvienas organizmas į karštį reaguoja savaip. Visų pirmiausia, tai yra padidintas labai didžiulis prakaitavimas. Reiktų jau susirūpinti, jeigu atsirado galvos skausmai, jeigu atsirado pykinimas, jeigu atsirado varginas, labai dažna širdies plakimas, jeigu pradėjo svaigti galva, temti akise, tokiu atveju reikia kuo skubiau eiti į pavėsį, į patalpą vėdinamą, atsivėsinti. Jeigu prasidėjo neurologinė simptomatika su pykinimu, vėmimu, galvos skausmais, tai jau iš tikrųjų yra labai labai blogas požymis ir reikėtų iš tikrųjų jau medicinės pagalbos dėl to, kad gręsia rimtas perkaitimas ir šiluminis smūgis. Gali būti vėmimas kai kuriems pacientams, gali būti raumenų spazmai tiek kojų rankų, tiek ir pilve juntami dėl didelio skysčių ir kalio magnio netekimo. Tai irgi požymis, kad organizmui jau reikalinga pagalba. O pačiais sunkiausiais atvejais po labai didžiulio galvos skausmo, galvos svaigimo, pykinimo, vėmimo gali būti dezorientacija, gali būti sąmonės strikimai, gali būti sąmonės praradimas, gali būti koma, gali būti traukuliai. Tokiais atvejais jau galima ir nebespėti padėti, bet pirmieji požymiai, kaip minėjau, mano yra išvardinti jau. Dėkuoju gydytojui už jūsų išsakytas pastabas ir rekomendacijas. Radijo klausytojams priminsiu, kad šiandieną mūsų pašnekovė buvo daktarė kardiologė Žaneta Petrulionienė, su kuria kalbėjomės apie karščio poveikį žmonėms, sergantiems širdies ir kraujagyslių ligomis.